Tai gal pradėkime nuo pradžių pradžios. Ar galėtumėt suskaičiuoti, kiek jūs esate parašęs knygų? Niekad neskaičiavau, bet čia ar reikia skaityti tik lietuviškus leidimus ar visom kalbom? Nu, ar esate skaičiavęs ir tokius, ir tokius variantus? Jeigu skaičiuoti visom kalbom su visais vertimais, o kai kas net ir parašyta nelietuviškai, o sakysime, lenkiškai yra ir angliškai parašytų knygų, tai turbūt prisirinks jau apie 100. Ir jų gausėja, nes dabar, pavyzdžiui, po kelių dienų turėčiau važiuoti į Paryžių, ir ten jau išėjo, atrodo, mano eilių nauja knyga prancūziškai, bet aš jos dar nemačiau. O taip pat rašo, sakysime, man viena Japonė, kuri rengia man, vėlgi mano eilių knygą japoniškai. Dar nėra išvertusi, bet pasiryžusi versti ir pramokusi lietuvių kalbos, žodžiu sakant, žiūrėsim, kas iš to išeis. Labai įdomu. O ar įsivaizduojate bent, kiek jūsų knygų yra bibliotekose Lietuvos, Vilniaus bibliotekose ir kiek jos pasiekia skaitytoje, pavyzdžiui, Vrublevskių bibliotekoje? Na, į Mažvydo biblioteką tai aš atiduodu viską, kas pasirodo, kas patenka į mano rankas, visom kalbom. Tai ten, jeigu jų yra apie 100, tai ir Mažvydo biblioteko turbūt yra apie 100. Kiek yra Vrublevskių bibliotekoje, dėja neturiu supratimo. Kiek yra universiteto bibliotekoje, taip pat neturiu supratimo. Tai, kad guli bibliotekoje, dar nelabai ką reiškia, nes yra dėsnis, kad apie pusę knygų niekada nepareikalavome iš fondų. Apie pusę knygų, kurios ten guli, kartais ir daugiau. Nu, kiek mano knygos pareikalavimus, taip pat neturiu jokio supratimo. Ta proga aš norėčiau padėkoti, kad jūs Vrublevskių bibliotekai padovanojate naujausią savo knygą lenkų kalba Litva očizna moja. Kaip jūs čia taip sugalvojote tokį žestą padaryti? Čia yra mano Lietuvos istorija visiems. Išleista lietuviškai dvitomis prieš keletą metų. Na ir ją išvertė lenkų kalbą su trumpene. Ir parinkę pavadinimą iš Mickevičiaus, kaip nesunku suprasti, o lenkai taip pat sako, kad taip pat ir iš Vinco Kudirkos, kad Lietuva tėvynė mūsų, nu čia ne mūsų, bet mano, bet faktiškai ta pati eilutė. Tai knyga didelė, stora, apie 900 puslapių, rodos net šiek tiek daugiau. Gavau autorinių egzempliorių. Dovanoju juos pažįstamiems, bet ne kiekvienam pažįstamam lenkiškas tekstas įdomus ar prieinamas, tai nusprendžiau dovanoti ir didžiosioms bibliotekoms. Ir Mažvydui, to tarp kitko dar kol kas nepadariau, po kelių dienų padarysiu. Ir universitetui, kas jau padaryta, ir Vrublevskio bibliotekai, kas irgi jau padaryta. Ar šita knyga lenkų kalba yra skirta lenkakalbiai publikai ir kokie tie akcentai sudėti? Ar skiriasi nuo lietuviškos versijos? Šiek tiek skiriasi. Išvertė Beata Kalemba. Ji yra lietuvių kalbos ir kultūros dėstytoja Krokuvos universitete, Jogailos universitete. Vertėja labai gera, puikiai moka lietuvių kalbą, labai nusipelniusi Lietuvai, reikia pasakyti, tenai tikrai Krokuvoj sukūrė tokį lituanistikos centrą. Mes su ja susirašinėjom kada lenkiškai, kada lietuviškai, kaip kokia nuotaika. Nes aš gana laisvai kalbu ir rašau lenkiškai, jinai laisvai kalba ir rašo lietuviškai. Tiek dar galiu pasakyti, kad knyga yra sutrumpinta. Ja lenkai sutiko spausdinti tik tai sutrumpinus maždaug ketvirtadaliu. Iš tikrųjų gal net mažiau negu ketvirtadalis. Aš stengiausi šalinti tuos dalykus, mes abudu su profesoriu Kalemba šalinome, aš stengiausi šalinti tuos dalykus, kurie lenkų skaitytojų ir taip aiškus. Sakysime, kas buvo Mickevičius, kas buvo Pilsudskis. Nors kai kurie lenkai man sako, kad šiais laikais jau ir lenkų skaitytojų reikia paaiškinti, kas buvo Mickevičius ir kas buvo Pilsudskis. Tokia jau naujųjų laikų specifika. O ar palikote knygoje tuos faktus, dėl kurių lenkų ir lietuvių istorikų nuomonė skiriasi? Net labai. Čia kaip tik vienas iš būtinų
elementų, sakysim, labai plačiai išdėstyta visa Vilniaus problematika, Želigovskio problematika ir išdėstyta tai, kuo skiriasi lenkų ir lietuvių nuomonės. Aš dėstydamas tą klausimą stengiausi net lietuviškam tekste pakilti į tokią objektyvesnę plotmę. Nesakyti, kad lietuviai 100% teisūs, kaip dažniausiai pas mus sakoma, ir nesakyti, kad lenkai 100% teisūs, bet kad kiekviena pusė turi tam tikrus procentus teisybės. O dabar tas klausimas jau daug metų yra išspręstas tarptautiniu Lenkijos ir Lietuvos susitarimu ir nebėra ko čia dėl jo ginčytis. Vienintelis dalykas, kuris man atrodo ginčytinas, tai kad iki šiol abi pusės vartoja terminą okupacija. Lietuviai sako Lenkų okupacija, iš kurios miestas buvo išlaisvintas. Lenkai sako, 39 metais miestą okupavo Lietuva. Ir jis turėjo būti išlaisvintas, jis ir toliau priklausė Lenkijai. Visą karo periodą taip Lenkų visuomenės nuomonė ir Lenkų emigracinė vyriausybė taip manė ir atitinkamai elgėsi. Nu ir tik tai vėliau, pasirašius Lenkijos ir Lietuvos sutartis, ir tai dar turbūt ne komunistinės Lenkijos ir komunistinės Lietuvos sutartį, kuri dar Gedvino laikais buvo pasirašyta, bet pasirašus dabar jau laisvų nepriklausomų valstybių sutartis, tas klausimas atkrito. Dabar jau nebesakoma lietuvių okupacija, o sakoma, miestas yra Lietuvos sostinė, priklauso Lietuvai, Lenkijoje sakoma, oficialiai. Nu, privatus asmenys gali ir kitaip pasakyti, bet čia kiekvienas turi teisę į privačią nuomonę ir Lietuvoje, ir Lenkijoje. Bet manau, kad mūsų istorijos knygose, vadovėliuose ir kitur, bent aš pats stengiuosi to termino okupacija vengti. Ir sakau, tarpukario laikotarpiu miestas buvo valdomas Lenkijos. Arba miestas buvo aneksuotas Lenkijos. Bet nesakau, kad jis okupuotas buvo lygi tam tikro momento, nuo 20 metų lygi turbūt 23-ųjų. Po to jo statusas šiek tiek pasikeitė. Ir aš stengiuosi tą atspindėti. Kiek mano teisybė, kiek kitų istorikų teisybė arba mūsų vyriausybės teisybė, aš taip sakau, nesėjimo spręsti. O ar tas lenkmečio periodas, jis yra labiau tyrinėjamas ir lietuvių istorikų, jūsų pastebėjimai? Dabar jau labiau ir labai gerai, kad tyrinėjamas, kadangi tai svarbus Vilniaus gyvenimo periodas. Tada reikšmingai reiškėsi ir Vilniaus universitetas, jis buvo lenkiškas, bet jis turėjo nuopelnų jau tada ir lituanistikai, tada reiškėsi Rytų Europos institutas, skirtas Sovietų Sąjungos, Sovietų sistemos tyrinėjimams, kuris turėjo reikšmės ir Lietuvai. Egzistavo lietuvių kultūra Vilniuje ir Vilniuje, apie tai reikia kalbėti, bet egzistavo ir lenkakalbė kultūra, nu, kad ir sakysime, Bulgako fotografijos arba Konstanto Ildefonso Galčinsko poezija, va tokie dalykai. Arba galų gale leidinys Žagarai, lietuviškų pavadinimų, bet priklausantis Lenkų literatūros istorijai, kur pradėjo savo kelią Česlavas Milošas. Na ir tuos dalykus reikia ir lietuviams žinoti, labai naudinga juos žinoti, jau vien dėl to, kad jie labai reikšmingi visai Rytų Europai. O antra, dėl to, kad jie kažkuria prasme priklauso ir Lietuvai. Jie kažkuria prasme yra ir lietuvių kultūros lobis. Panašiai kaip Lenkų ir lietuvių kultūros lobis yra Vilniaus architektūra barokinė, kurią statė tiesa daugiausiai italai, bet statė abiejų tautų respublikoje, tai yra, taip sakant, jie kažkuria prasme priklauso toms abiems tautoms, nors Lietuvai turbūt daugiau, kadangi tai vis dėlto buvo Didžiosios kunigaikštystės teritorija.
Jūsų autorystės knygų sąraše labai daug knygų yra skirta Vilniaus miestui. Ir galima jūs pavadinti Vilniaus miesto ambasadoriumi. Kiek laiko jūs gyvenate šiame mieste ir kodėl priėmėt sprendimą grįžti? Apie tai pakalbėkim. Na, žinot, aš dažnai cituoju Getą, kuris pasakė apie Romą. Romą reikia studijuoti arba 3 dienas, arba 30 metų. Viskas, kas tarp 3 dienų ir 30 metų, netinka. Apie Romą nieko nesuprasi. Na, su Vilniu irgi yra taip. Vilnių galima pažinti šiek tiek arba per 3 dienas, kaip pažįsta daugelis turistų, arba 30 metų. Aš kaip tik studijavau Vilnių 30 metų, nes aš jame gyvenau 30 metų. Nuo 10 metų amžiaus iki 40. Na ir gal šiek tiek pažinau. Yra žmonių, kurie daug daugiau už mane apie Vilnių nusimano. Istorikų, architektūros istorikų, dailės istorikų. Bet galbūt šiek tiek nusimanau ir aš. Na, o kodėl grįžau? Nu, baigęs savo darbą Amerikoje, ilgametį darbą, ten praleidau 40 metų, išėjau į pensiją, nebeturiu pareigų studentams, mano kolegos irgi daugiausia arba pensininkai, arba didelė dalis jau išmirė, na ir nelabai, tiesą sakant, turiu Amerikoje ką veikti. Nu, spausdinamas Amerikos spaudoje, bet man svarbesnė Lietuvos spauda. Nu, yra ir kitų šalių spauda, bet Lietuvos spauda man vis dėlto svarbiausia, nes rašau daugiausia lietuvių kalba. Rašau ir kitomis kalbomis. Visiškai laisvai rašau, šiais laikais gal nekorektiška sakyti, bet rusiškai. Mano rusiškų tekstų nereikia redaguoti. Eilėrašų tiesa nerašau, tik straipsnius. Rašau lenkiškai. Lenkiškus mano straipsnius šiek tiek reikia redaguoti, bet tik šiek tiek. Rašau angliškai. Angliškus tekstus jau reikia redaguoti, kartais net gerokai, bet čia būna juokingų situacijų. Vieną sykį parašęs anglišką knygą, daviau ją redaguoti savo studentui ir sumokėjau jam $3000 už tą redakciją. Po to knyga pateko į leidyklą. Leidykla atstatė beveik visus mano teksto pirminius variantus, pašalino to studento taisymus. Nu, bet dolerį jau buvo sumokėti, aš jau atgal nepareikalavau. Na, žodžiu, sakant, angliškai reikia redaguoti. Kitom kalbom rašyti negaliu, bet 4 kalbom galiu. Svarbiausia, man žinoma, iš tų kalbų yra ir visada bus lietuvių kalba. O kaip jūs jaučiatės Vilniuje? Gal yra ir kažkokie romantiški jausmai? Šiam miestui. Nu, jaučiuosi grįžęs į savo jaunystės atmosferą. Tiesa, jau beveik nebėra žmonių, kuriuos aš tada pažinojau. Bet yra dažnai, sakysime, jų vaikai. Ir tai man šiek tiek pavaduoja tėvus, kurių dėja nebėra gyvųjų tarpe. Mano artimiausi draugai dėja yra išmirę. Aš pergyvenau daugumą. Nu, turiu 8-7 metus. Ir dar liktai mirti nesiruošiu, žodžiu sakant, pergyvenau daugumą savo amžininkų. Visiškai nesitikėjau, kad taip atsitiks. O kaip Vilnius keičiasi? Turbūt matote, kad vyksta pokyčiai pačiame mieste. Kartu čia vyksta diskusijos ir dėl paminklų, statymo, griovimo. Žodžiu, kaip jūs reaguojate į tuos procesus ir kaip reiktų elgtis su istorijos ženklais, kurie šiandien mums nepatinka? Na, dėl paminklų statymo griovimo turiu savo nuomonę, kurią nekartą esu išreiškęs. Esu kalbėjęs ir dėl Cvirkos paminklo, ir dėl Smetono, sakysim, paminklo, kuris dar nepastatytas, bet manau, kad jo užtektų Kaune, kuris ir taip yra. Esu pastebėjęs tokį įdomų dalyką, kad desovietizacijos įstatyme pasakyta, kad turi būti šalinami paminklai, susiję su totalitarinėmis arba autoritarinėmis santvarkomis. Smetono santvarka, kaip sutinka visi lygi vieno istorikai, netgi dešinieji, buvo autoritarinė. Vadinasi, Smetonos paminklą net ir Kaune, sekant įstatymo raidę, reikėtų pašalinti. Nu, tos įstatymo raidės matyt niekas neseks, bet įstatymas kažkaip keistai suformuluotas, tiek galiu pasakyti. Ir kelia tokio požiūrių klausimų. Nu, nesu Smetonos fanatikas. Manau, kad jis antruoju savo prezidentavimo periodu
nebuvo visai legitimus prezidentas. Gali būti ir kitokių nuomonių, mano nuomonė yra tokia. Dėl to, kaip Vilnius keičiasi. Nekartą sakiau, kad man nepatinka, kada dangoraižiai įsiterpia į senamiesčio siluetą. Jie turi būti Vilniuje, bet geriau, kad jie būtų kiek galima toliau nuo senamiesčio, kad Vilnius būtų kaip Florencija, bet, taip sakai, gal geriausia būtų beveik iš viso be dangoraižių, bet kadangi sostinė, tai praktiškai neįmanoma. Galime čia įvairūs variantai. Kai kas netvirtina, kad sostinė galėtų būti Kaune, o Vilnius galėtų būti kaip Krokuva, tokia senoji sostinė, jau netliekanti tų funkcijų, atliekanti tik tai kultūrinio centro funkcijas. Kažkaip reikia spręsti tuos Vilniaus kaip dabartinio pramonės, verslo, galų galę valstybės centro funkcijas, kaip jas suderinti su senamiesčio išsaugojimu. Nes senamiestis yra didžiulė brangenybė, kurią mes privalom išsaugoti. Ačiū Dievui, jis pakenčiamai išsaugotas, bet dar visko gali būti ir, taip sakant, budrumo neturime nustoti, kaip sakydavo sovietiniais laikais. Akivaizdu, kad jums rūpi ir platesnis viso rytų regiono likimas. Ir ar pildosi jūsų su Leonidu Donskiu išsakytos nuojautos ir pranašystės, nes viename leidinyje jūs apie tai kalbat? Aš klydau, nes aš maniau, kad Rusija ir Putinas neišdrįs pradėti karo. Jie išdrįso, tai labai blogai, tai labai pavojinga. Turiu šiuo atveju pripažinti savo klaidą. Yra tokia nuomonė, kad Tomas Venclova niekada nepripažįsta savo klaidų? Ne. Šią klaidą aš tikrai pripažįstu ir daugelį kitų taip pat. Tiek galiu pasakyti, kad tai mane labai neramina ir tai, kad kuo tas baigsis, sunku pasakyti, aš bent nesijimu pranašauti. Norėčiau būti Ukrainos laimėjimo ir teisingos taikos pranašas, bet negaliu 100% garantuoti, kad tai įvyks. Deja, negaliu. O gal jūs palaikote ryšius su rusų inteligentais? Šiek tiek palaikau. Visada palaikiau. Ir iki šiol laikausi tos pačios nuomonės, kurios visada laikiausi. Kad Rusijos valdžia yra vienas dalykas, o rusų kultūra, rusų inteligentija yra kitas dalykas. Nors ir ant kultūros, ir ant inteligentijos krinta tam tikras valdžios ir rusų politikos, rusų imperializmo šešėlis. Tai irgi reikia turėti omenyje. Iš mano buvusių bičiulių, tie, kurie mano buvo tikri bičiuliai, nepasikeitė. Jie tiek pat yra antiputiniški, kiek buvo antisovietiški. Kai kurie pasikeitė, bet, taip sakant, nu, visko būna. Visko būna dėja, gali būti antisovietininkas, bet klaidingai suprastas Rusijos patriotas. Turiu ir tokių pažįstamų, bet jų yra mažuma ir su jais aš santykių, nu ne tai, kad nepalaikau, bet palaikau kitokius negu su savo bendraminčiais. Jūs taip pat dažnai diskutuojate apie literatūrą ir kultūrą. Dėl ko ir verta būtų diskutuoti, kad keistųsi situacija? Dėl ko jums neramu šitame laikmetyje? Nu, man dažnai neramu dėl to, kad primirštamas kultūros paveldas, kad visas dėmesys nukreipiamas į tai, kas daroma šį čia ir dabar. Tai nėra visiškai sveikas požiūris, nu bet ką darysi, čia daug veikia komerciniai momentai. Dažnai netgi galvoju, kad mes už pažangą, už pasaulinę pažangą, kuri aiškiai vyksta, yra neabejotina, nepaisant su ja susijusių pavojų, mes užmokame menu. Daugelis meno sričių yra apmirusios arba netgi mirusios. Nebėra tapybos, kokia buvo, vietoj to turime instaliacijas, performansus, tai jau visai kita meno rūšis. Nesakau, kad bloga ir nereikalinga, bet visai kita. Man reikalinga ir senoji tapyba. Nu, ačiū Dievui, jie yra muziejuose, jie yra reprodukcijose, jie yra plačiai prieinama. Plačiau, tarp kitko, prieinama negu buvo anksčiau. Čia irgi pažangos momentas. Nebeturime muzikos, kokia buvo seniau, o turime įvairias Eurovizijas, arba turime kraštutinai modernistinę muziką, kuri sunkiai klausoma ne kiekvienam artima. Na, bet vėlgi, senoji muzika ir įrašuose, ir koncertuose prieinama labiau
negu bet kada ir galbūt net geriau atliekama. Žodžiu sakant, yra čia ir teigiamų, ir neigiamų momentų, ir man sunku spręsti, ar teigiami, ar neigiami momentai vyrauja. O tas literatūrinis laukas, ar lietuvių autoriai yra žinomi pasaulyje? Kai kurie šiek tiek žinomi. Žinoma Kristina Sabaliauskaitė, sakysime, žinomas Marius Ivaškevičius. Poetai mažiau, bet taip jau yra su poezija. Žinomi yra prozininkai ir dramaturgai. Mūsų klasika nėra labai žinoma. Nu, ką padarysi, taip sakant, čia veikia tas bendrasis dėsnis, kad kultūros paveldas dabar mažiau reiškia negu, sakysime, sovietmečių. Sovietmečių mes jį rėmėmės, kadangi tai, kas buvo aplinkui, buvo daugiausiai neturėjo didelės vertės ir tame fone paveldo vertė didėjo. Dabar jau taip nėra, bet gal ir blogai, kad taip nėra. O bet lietuvių literatūra užkariauja tam tikrą vietą pasaulyje. Štai dabar Prancūzijoje, kur kaip tik važiuoju netrukus, vyksta tos lietuvių kultūros, nu kaip čia pasakius, dienos, tai net sunku pasakyti, nes tai koks pusmetis. Ir manau, kad lietuvių kultūra ir teatras, ir muzika, ir, bet taip pat ir literatūra bus Prancūzijoje labai neblogai pristatyti ir manau sudomins prancūzų auditoriją. Jūs paminėjot, kad mažiausiai išeina į pasaulinę areną poetai, o jūs pats kaip vertinate eilėraštį kaip žanrą, kaip formą? Kada pats prisėdate rašyti eilėraščius? Nu, eilėraštis yra kalba kvadratu, kaip čia pasakius, arba kalba net kubu. Kalba sutirštinta tiek, kad jie įgyja naujų ypatybių. Ir eilėraštis reikalingas pirmiausia tą kalbą kalbantiems žmonėms, kadangi jisai praplečia kalbos galimybės, jis veikia kalbos plėtotę, veikia galbūt daugiau negu kalbininkų nurodymai, kalbininkų sprendimai, galbūt daugiau. Kaip Viktoras Jugovinas iki pasakė, teisingai pasakė, jis kažką parašė, eilėraštį jam pasakė, prancūziškai taip nesakoma, jis pasakė, nuo rytojaus dienos tai bus sakoma prancūziškai. Štai poetas ir duoda tokį naujas pasisakymo galimybės kalbai. Ta prasme, poezija yra reikalingiausia savo kalbos ribose. Ir nieko baisaus, kad jinai praranda savo poveikį, savo įtaką, būdama išversta. Nors gal ne visada ir praranda. Būna genelių vertėjų, būna genelių vertimų, kada poezija nuskamba ir kita kalba. Taip pasitaiko kartais ir lietuvių poezijai. O jūs rašote lietuvių kalbą tik tai, ar ir kitą kalbą esate parašęs eilių? Eilių, būdamas subrendęs ir savoningas žmogus, rašau tik tai lietuvių kalbą. Niekada nebandžiau rašyti, sakysime, angliškai. Ir turbūt nesugebėčiau. Sugebėčiau rusiškai. Vėlgi pasakysiu, tai nors tai ir nekorektiška, bet nerašau. Nebent kokį humoristinį keturėlį galiu sukonstruoti. Ankstyvo jaunystėje esu parašęs eilių rusiškai, dar sovietmečiu, būdamas įsimylėjęs rusaitę. Nu, manau, jeigu jai pristatysiu tas eiles, galbūt iš to turėsiu kokių nors teigiamų man pasiekmių. Bet teigiamų pasiekmių nebuvo, tokių eilių buvo, bet ačiū Dievui, jos neišliko. Tai pokalbio pabaigai, gal galit kokią eilutę pasakyti mūsų žiūrovui? Eilutę? Taip. Na, iš savo eilėraščių. Nu, aš nežinau, matot, aš toli gražu ne visus savo eilėraščius atsimenu atmintinai. Kai kurios atsimenu, sakysim, yra toks ilgas eilėraštis, vienas iš man svarbių eilėraščių išverstas, tarp kitko, į daugelį kalbų. Čia kaip tik pavyzdys, kad net ir vertimas gali kitoje kalboje nuskambėti, nes jį išvertė Česlovas Milošas ir jis net tapo vieno lenkų pogrindžio žurnalo, antikomunistinio žurnalo epigrafu. Kuo aš labai didžiuojuosi, tas lietuvių poetų niekada nėra atsitikę. Perskaitysiu jo pirmasis keturias eilutes. Įženk į šį peizažą, dar tamsu, anapus kopų gaudžia tuščias plentas, su jūromis kariauja kontinentas, nematomas, bet sklidinas balsų.
praeivis arba angelas sniege, palikęs žymę, tolumon nubrėdo ir krantų atspindys juos vam langia mums primena bevaisę Antarktidą. Rodos taip, nu čia pirmoji strofa, jis gana ilgas. Puikiai atmintis jūsų. Žinot, aš jį visą galėčiau perskaityti, sakau, nors jis ilgas, bet toli gražu ne visus savo eilėraščius atsimenu atmintinai, o yra ir poetų, kurie beveik viską, ką parašė, moka atmintinai. Toks buvo Josifas Brodskis, aš jam to visada pavydėjau. Tuo labiau, kad jis yra parašęs labai daug. O ar dabar rašote kokią knygą? Ar dar turite ketinimų? Dabar šiek tiek rašau eilių, esu parašęs kelis naujus eilėraščius, jie turėtų pasirodyti naujajam židinyje. Septintam, jei neklystu, numeryje numatyta. Ir taip pat bandau tokią knygą, kuri vadintusi Tomo Venclovos abėcėlė. Žanras pasisavintas iš lenkų. Yra Milošo abėcėlė ir kelių kitų, tarp kitko, lenkų rašytojų abėcėlės. Tai yra trumpi straipsniukai, trumpi esė apie svarbes tam ar kitam autoriui vietas, asmenis arba sąvokas. Ir ten bus, sakysime, straipsniukai tokie kaip Berlyno siena. Arba šiais laikais tokia populiari tema Salomėja Nėris. Štai mano požiūris į ją ir jos atminimą. Aš ją esu matęs ir su ją kalbėjęsis. Tiesa, buvau tada 7 metų amžiaus. Jau turbūt Lietuvoje turbūt ir nebėra tokių žmonių. Na ir bus tenai, sakysime, straipsnis jau parašytas Gamsachurdija apie Gruzijos arba Sakartvelo pirmąjį prezidentą. Kritiškas, tarp kitko, jis buvo reikšminga nepriklausybės sąjūdžio figūra, bet vertas ir kritinių atsiliepimų. Aš jo net nepažinojau, bet apie jį daug žinojau ir mūsų keliai buvo tam tikra prasme lygiai gretus. Abudu dalyvavome tame disentų sąjūdyje, Helsinkų grupėse ir panašiai. Vat bus tokių straipsnių. Bus taip pat straipsnis Mankurtai, kur aš truputį galbūt netradiciškai pažiūriu į tą pas mus populiarų Mankurto vadinasi terminą. Taip pat kalbu apie jo kilmę, apie Čingizą Aitmatovą, kuris tą terminą sukūrė. Terminą sukūrė sėkmingai, bet šiaip į Čingizą Aitmatovą žiūriu labai kritiškai. Nu ir taip toliau. Labai įdomu. Ačiū. Tai noriu palinkėti jums sveikatos ir kad ta knyga tikrai atsirastų ir bibliotekose. Žiūrėsiu, aš ją jeigu ir parašysiu, tai tik po poros metų, o per porą metų dar daug kas gali atsitikti.